Sveiki, jūs žiūrite dabar video, naują video 2017 metų rugsėjo 14 dienos ir šį kartą kviečiu mamas, tėvelius arba šeimas tų, kurie turi vaikus autistus. Vėliau taip pat tos vaikus, kurie dažnai serga, turi alergijas. Aš kalbu apie vaikus maždaug iki 10 metų kol kas, tai vyks susitikimai Kaune ir Vilniuje pradžiai ir kviečiu jumis tiesiog pasižiūrėti į savo vaiko vidų, pažinti daugiau tame susitikime, pamatyti vaiko tą tikrai sveikatą stovį, to, ko jūs iki šiol nematėte, nežinojote. Galima bus pamatyti vaiko energetinį biolauką, aura, ir taip pat jo bus parodyti jo visi fiziniai duomenys, kūno organų būsena. Kiek jisai yra atsparus kažkokiem tai veiksniams išorės poveikiam. Visa tai bus daroma su didelė nuolaida ir kas susitumėte, galite parašyti asmenį žinutę per Facebooką arba paskambti telefonu 860 276 030. Taip pat telefonas bus parašytas, telefono numeris taip pat bus parašytas apačioje. Galbūt paskiau atsiras dar pagalbinis numeris tam, kad būtų patogiau žmonėm. Ir susitikimai vyks, registruojami bus dalyviai nuo šiandienos ir susitikimai vyks savaitgaliais. Penktadienį, šeštadienį, sekmadienį pasirinktinai, surinkdami patogiausią laiką ir vietą, jūs galėsite atvykti pakolkas iš šitos miestus, paskiau susidarius didesnėje grupiai, galima bus taip pat susitikimą daryti ir kitose miestuose, vieta nesvarbu. Ir čia galėsite pasižiūrėti vaiko realią būklę ir pamatyti, kaip per nedidelį laiko tarpą galima pagerinti vaiko duomenis, tos fizinius kol kas rodiklius fiziniam plane, taip pat energetiniam plane, ir bendrai pasidalinti įspūdžiais. Vienu metu nebus priimami didelė grupė žmonių, tai bus daroma etapais, kad 2-3 žmonės, 2-3 šeimos būtų vienu metu patalpoje tam, kad netrukdytų kitiems. Testai bus programos, tos testai išliks pas jumis ar elektroniniame pašte, arba jūsų telefonuose. Tam, kas žino, pavyzdžiui, tokia šeima, kurie ieško priežasčių autizmo ir negali spręsti šitos problemos, nežino, iš ko tai atsitiko, kas tai yra, su ko tai susiję. Netgi tos vaikus, kurie buvo paskiepyti ir gavo visas vakcinų dozes, tas, kaip aš vadinu, mirtinas dozes, tai tuos taip pat prašau ateiti. Pirmiausia, susiregistruoti nurodytų telefonu arba per Facebooką žinutę ir paskiau pranešiu apie tikslesnę susitikimo vietą, kol kas Kaune arba Vilniuje, ir laiką. Kaip sakau, tas testas bus daromas už simbolinę kainą. Ir jūs matysite realiai vaiko duomenis, fizinius duomenis, ir tokiu būdu jūs žinosite paskiau, nuo ko pradėti gerinti vaiko tiek fizinę būklę, tiek energetinę būklę. O kol kas su jumis atsisveikinu, tai bus pirmieji tokie nedrąsūs žingsniai, apie jos pakalbėsim daugiau, susitikę, ir linkiu jums geros kloties. Iki artimiausio susitikimo. Čia buvo Robertas Mackevičius ir iki malonaus, baigiu šitą video. Ačiū už dėmesį.